Sveiki visi, mes tęsime tiesioginę transliaciją iš Telšių, transliaciją, kurią pristato DocoBit, bet į Lietuvos krepšinio lygą čia, kaip jau tampa įprasta. Koncentravimą, jeigu Kaunas prieš jį ginsis. Čia geras Kauno perdavimas ir Mareko Blaževičiaus taškai. Dėl to ginasi prieš Sabeckį, logiška, o ne Kaunas. Ui, čia vėl viskas labai paprastai yra. Kaunas, 5 sekundės užbaigti ataką. Geras Kauno perdavimas, Andriusos iš toli, 3 taškai. Čia per aukštai. Nors taiklus 3 taškis, vilkai priekį, jai pusėjus pirmajam kėliniui. Čia Inglišas ūgio pranašumą. Išnaudoja, o kai aukštesnis iš Kauna. Štai. Daniulis puikiai mato aikštę, metas patai, Kaunas tiesiog nepasiekė. Zunavičius, šiandien jau ketvirta, gerai atmestas kamuolys, Kristupas Žemaitis, 3 taškai, tik pasirodžius aikštę. Sabeckis, ką už centruos Taylorą, ne, nusimeta kamuolį, geras sprendimas, dabar! Pagaliau prapušė. Blizga šioje statistikos kategorijoje. Jau jam. Tayloras ir žinybinė pozicija, už puslankio stovėjo. Na, arbitrai buvo šalia. Mano pirminė frazė. Štai tokia klaida, šį kartą greit ataką bandė išėti. Šeimininkai Andrew Andrewsas smeigė tolimą metimą. Jau pradeda vienas. Tiesiog nepataiko Trešonas Termanas. Inglišas. Čia jam išmuštas, atrodo, buvo kamuolį. Dobula buvo vokiečių gynyba. Sabeckis, ten pražangos nebuvo, Sabeckis surado triunkę ir čia taškai su pražanga. Vienas iš lyderių. Žemaitis sugebėjo atlikti perdavimą Taylorui, šis klaidino varžovą, perdavimas Žemaičiui ir Kristupo. Su 16 rezultatyvių perdavimų jau Wolves Twins bet, o čia Sabeckis gerai suranda brunkę, šis Inglišas prieš Andrewsą. Gražiai dalyjasi kamuolį šeimininkai, balonka! Perdavimas, Kovenas lieka su Giedrium Staniuliu. Ėjo ten šiek tiek Feneris padėti komandos draugus. Paprašė Brukso užtvaras, pats iki galo Krisas. Labai gražu. Feneris ten panašu, kad pamušė jo gėlą šiek tiek kamuolį. Perimo į vilkai, Tayloras iki galo tvarkingai užsipaigė šią. Kovenas neįstovėjo Briunkė, Inglišo pagalba, laisvas Tayloras, 3 taškai. Taikli. Ojojojojojoj, man. Ojojojojojoj, gėla. Atimakas. Briunkė čia iš tolimos distancijos. Pataiko dar 3 taškai, ką jūs Briunkė. Andriusas. Surastas čia miniotas, mano šūkai deda tašką jau. Nebetokuo svečiai. Įsirašo pergalę Wolves Twins B 95-86, toks galutinis rungtynių rezultatas.